Sveiki, dabar pakalbėkime apie kupolinį namelį, kuris yra man už nugaros, apie jo eksploatavimą žiemos metu. Nes labai dažnai yra klausima, kaipgi jis peržiemojo per šituos šalčius, kai buvo -25, -30. Pas mus Aukštaitijoje buvo netgi -32 vietomis. Tai dabar matom, kad yra sniego. Šiaip tai šita žiema tikrai visiems yra snieguota ir tai nėra niekam paslaptis. Ir vietomis netgi 40 cm sniego sluoksnis. Ir sniego būna kartais tiek, kad šilumos siurblį tenka atkasinėti, nes kai pradeda pustyti, tai čia tokia pustis susidaro, o jam reikia oro kvėpavimui. Tai dabar užeikime į vidų ir pasižiūrėkime, kokie niuansai atsitiko per šią žiemą su kupolo sienom. Su kupolo sienom yra viskas labai gerai, jokių įtrūkimų, jokių defektų nėra. Stoglangis, su juo irgi viskas gerai. Dekoratyvinis tinkas užteptas ant armuoto paviršiaus. Tiesiog galim užeiti dar į tualetą. Tai dabar esmė yra tokia, kad šitas kupolinis namas neturi netgi ir pamato. O pamato nėra dėl to, kad mes eksperimentuojam ir tikrinam įvairiom sąlygom. Jau 8 metai šitas kupolas stovi. Tai su juo viskas gerai. Tai dabar, kadangi yra sniego ir tai yra svoris, tai kupolinis namelis labai gerai atlaiko tas apkrovas. Kitas dalykas, kaip dėl šalčio. Sienų storis šito kupolo yra 15 cm tik tai, nors turėtų būti 28. Taip kaip yra gyvenamajam namui skirta sienų storis, turėtų būti, kadangi čia yra 7 metrai skersmens, tai 28 cm turėtų būti. Bet mes padarėm dvigubai mažiau, kad patikrinti, ant kiek gali tai būti blogai. Ir einam tais eksperimentais, žiūrim, kad galėtumėm tikrai rekomenduoti, kad viskas bus gerai. Tai niuansas yra su šildymu. Šilumos siurblys yra oras, vasarą vėsina, žiemą šildo. Su juo irgi viskas yra gerai, tik vienas minusas. Reiškia, jis efektyvus yra iki -25. Kadangi buvo ir -30 šiemet, šią žiemą, tai buvo čia vėsiau 4 gal laipsniais, nes dabar nustatyta yra 23 laipsniai. Na, tai buvo taip šiek tiek vėsiau negu turėtų. Tai šitas dalykas manęs nei kiek neišgąsdino, tai buvo visiškai tikėtina ir svarbu rinktis šilumos siurblį būtent tą, kuris reikalingas, jeigu pastoviai nuolatos yra naudojamas pastatas. Tik tai ir reikia kreipdėmėsi. Sėkmės, tikiuosi atsakiau į klausimą.